Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje. Šiandieną su manimi studijoje aktorė Aldona Vilutytė. Aldona, ačiū, kad atėjot. Labas. Ačiū, kad pakvietėt. Aš visą laiką pradedu nuo pačių pradžių. Jūs vilnietė, ar ne? Taip, aš esu vilnietė ir ketvirtos kartos. Turbūt. Ir dar kokia vilnietė, nes aš mačiau Salomėjos Nėries mokykloje, toje pačioje mokykloje, kur ir aš vaikščiau. Aš norėjau klausti, kodėl tėvai davė tokį nemiestietišką vardą? Nes Aldona, iš tikrųjų, Aldona, kai įsivaizduoji, tai įsivaizduoji tetą Aldutę. Taip. Iš Siesikų maždaug, kuria jau yra, sakykime, kuri pensinį amžių labai seniai jau pasiekusi yra ir artėja link amžinybės. Mes, aišku, visi artėjam link amžinybės. Iš tikrųjų, taip ir buvo, ir aš turiu didelį kompleksą. Tikrai? Dėl šito vardo, ypač paauglystėj, mokykloje, aš norėjau pasikeisti, aš pasakiau tevams, kad kai man su 16 metų, aš tikrai pasikeisiu vardą. Ir aš buvau sugalvojusi, galvojau netgi vardus į kokius, nes aš esu Aldona mano sesė Emilija, aš labai pikau, kodėl ne aš Emilija, nes man labai gražus vardas Emilija. Nes Emilija būtų visai nieko vardas. Emilija būtų labai gražu. Ir tada sugalvojau, kad aš noriu būti Ieva, ir po to išaiškėjo, kad mano mama ir norėjo mane pavadinti Ieva. Bet tėvas nuėjo ir užrašė, o Aldona vardas yra duotas man, nes mano tėvas taip sugalvojo. Nes mano tėvo mama mirė, kai jam buvo 10 metų. Ir jį užaugino mamos sesė Aldona. Rašytoja Aldona Liobytė. O tėvo mama buvo Emilija. Aišku. Tai... Ir jisai yra jai tikrai labai dėkingas. Ir šiaip Aldona Liobytė buvo tokia asmenybė, kur ne tik mano tėvas yra jos užaugintas. Jisai labai globojo menininkus. Ir garsus yra jos tas Liobytės salonas, kur tais laikais vykdavo slapti vakarai visokie. Bet šiaip tai yra Bet jos darbiai. Bet mes visi su jos knygom ir ta prasme su tą pavardę užaugę, bent jau mano kartos. Tai va, mano aš užaugau su jos vardu. Tai yra... Todėl. Ir tėvas niekam nesakęs, nuėjo ir užrašė? Aš tiksliai nežinau tos istorijos, bet tai buvo griežtai jo ir jis sakė tikrai ne kitaip. Pirma dukra bus tėtos Aldutės garbiai. O taip, aš turėjau su tuo problemų, žinot, kokių labai keistų. Nes tais laikais paauglystė ir mano kartos labai daug tomų, rasų, jurgų, tokių paprastų vardų, kur būna vienoje klasėje, ten trys rasos, keturi tomai. Nežinau, Darius, ir Aldona, ir paauglystėj būdavo, kad susitinki su kokiais naujais žmonėm iš kitos klasės ir sako, koks tavo vardas, aš sakau Aldona, ai, nu tai aš esu Anzelmas, ar prasme, tikrai buvo ne vienas kartas, kai galvodavo, kad aš sakau ne savo vardą. Aš Teofilis, ten, Bronislavas ir taip toliau. Kaip mokyklą prisimenat? Na, kaip jau sakėt, aš į mokyklą, norėjau ką paklausti. Į mokyklą jūs priklausėt pagal gyvenamą vietą? Ne. Ne, jūs buvot iš tų 95% Salomėjos Nėries mokinių, kurie nepriklausė pagal gyvenamą vietą. Iš kur važinėdavo? Iš Viršuliškio. Kiekvieną dieną su troleibusu. Ir aš labai dėkinga savo tevam, kad jie mane išleido iš tą mokyklą ir aš išėjau už to rajono ribų. Ir iš tikrųjų, jeigu atvirai, kai sako, ten daug kas turi sentimentų savo kiemui, savo tėvų būtui ar namams, aš nejaučiu jokių sentimentų. Ir man nepatiko tas rajonas, man nepatiko mano kiemas. Iš tikrųjų, kai aš nuėjau Salomėjos Nėries mokyklą, tiksliau senamestį, man atsivėrė kitas pasaulis. Neatsistojot dabar nuvažiavusi prie senosios laiptinės ir maždaug, ne. Taip ten neglosto atstaktos. Ne, bet senamestis man yra ypatinga vieta. Aš jeigu ilgiau nepabūnu Vilniuje, aš... Ir šiaip, jeigu aš turiu laiko, aš važiuoju į senamestį ir aš vaikštinėju po jį. Ypač kai lietus lyja, po užupį, po senamestį, mes turėjom netgi... Aš tą patį darau, bet tikslo jokio. Bet tikslo jokio, tai yra labai gerai. Labai turit gerai savo, galvojasi. Turit savo mėgstamą maršrutą, ar jūs improvizuojat? Turiu. Ta prasme, kad tos improvizacijos nelabai ir gali, kiek ten tos improvizacijos. Ypač jeigu tu turi, pavyzdžiui, 2 valandas laiko, tai tu ir perini beveik viską. Ratą tokį apsuki pro vienas gatvelės, po to pro kitas gatvelės, nuo užupio ten arba per tiltelį. Pavilnį ir ten per filharmoniją,
per burbulį ten, žemyn per Ašmenos gatvę, kaip nors per, arba po to ten per Stiklių gatvę, kaip nors apeidinėjai. Tai jo, tokių vaikščiojimų buvo. Mes mokykloj su klasiokais, be abejo, su mano geriausia draugė klasiokė ir su klasiokais, tais laikais, kai aš mokiausi ir tai buvo, taip laukit, kelinti čia metai jau buvo, turbūt 80 kažkelintų pradžia, dar labai daug kas buvo netrestauruota. Ir labai daug kiemelių senamiesti buvo atvirų, kas dabar yra uždaryta, užblokuota ir taip toliau. Dabar vartai ir neužstatyti įvažiavimą. O tada galima buvo vaikščioti visur keurai. Mes ieškodavom su savo klasiokiai rūtę. Man pasisekė mokyklai, jeigu kalbėti apie tai, aš turėjau geriausią draugę. Nuo ketvirtos klasės aš turėjau geriausią draugę ir jinai yra mano geriausia draugė iki šiol. Ir niekas nepasikeitė. Mes galim nesimatyti metus, nežinau, pusę metų, jinai gyveno ir porą metų Estijoje ir ten ir po pasaulio važinio. Ne, tai yra, aš manau, kad tai yra viskas. Susipykusios nebuvo? Be abejo buvo. Dabar tai nelabai. Kiek laiko, po kiek laiko pykdavotės? Nu, žinot, ta tokia keista savijauta, kai tu užpykęs sėdi ir tyli kokią nors pamoką arba, nu, turbūt diena. Nes mes sėdėdavom gyvenam suolę. Ir ta tyla. O kai jūs, kadangi esat, jūs jaunesnė negu aš, ta prasme, jūs mokykloj, taip. Šiek tiek keliais metais. Jūs dar per darbų pamokas vesdavo į tuos daržus, Paniras Vadovskas? Vesdavo šiek tiek. Ir mes atradom požemius. Mes lindom į Dominikonų to vienuolyno požemius, taip. Kai jau prie mūsų dviejų prisijungė mūsų klasiokai, tiksliau, jie mus prijungė prie savo hebras, tada mes vaidavom drąsiau, mes landžiodavom į požemius. Trakų gatvėj radom, pamiršau pavadinimą, kokia ten bažnyčia Trakų gatvė, mes radom duris į žemę, pavyzdžiui, metalinės įlendį ir šliauži, nes ten nelabai ką gali, ten visokios kaukolės ir šiukšlės, pradžiai pro šiukšlių turbūt toną praeini, tada šliauži ir atsimenu labai, kur buvo parko kavinė, kokia ten gatvelė yra Trakų. Žodžiu, mes išlindom beveik prie šaligatvio pačios langelis grotos ir mes ten, pavyzdžiui, lyzdavom ir gazindavom praeivis. Nu, visokių tokių dalykų būdavo. Iš vidaus tuos, kurie eidavo, gatve. Taip, tie, kurie eidavo gatve. Tada dar barbakanai buvo netrestauruoti, galima būdavo ten lysti. Tada, Užupis visas. Labai mažai kas buvo atrestauruota, Užupis buvo tiesiog pavojingas. Taip, Užupis nebuvo toks, kaip jisai yra dabar, kur bohemininkai vienas per kitą vaikšto. Tai Pilies gatvė irgi nebuvo tokia saugi tais laikais. Man taip atrodo. Gal taip atrodė paauglystė, labai vilioja Pilies gatvė, Vaiva Ledainė, kai ten 11-12, aš turiu minėti tą paauglystę. Jo, Vaiva Ledainė. Bet buvo kažkaip ten, būdavo tas vat, adrenalinas toks ten vakare nueiti, pabūti, išdrįst nueiti į Ledainę. Atrodė šiek tiek pavojinga. Atrodė pavojinga, bet labai. Net ir universiteto visais kiemeliais galima buvo praeiti, niekas nebuvo užrakinta iš jokios pusės. Taip. Faktiškai galima buvo keurai vaikščioti ir koridoriais. Šumparkis ir ta prezidentūra, kur dabar yra. Taip. Bet čia universiteto laikai, nes aš mokusiu universitete. Meno kažkaip vadinosi, meno kažkokia kavinė Rusijai buvo. Organiškai perėjom prie universiteto. Jūs kaip skirtingai nuo daugelio aktorių, jūs nenuėjot mokytis į tuometinę konservatoriją, dabar akademiją, ar ne? Ne ten. Aš ten baigiau magistratūrą pas profesorių Joną Vaitkų. Jau paskui. Vėliau. Bet iš pradžių ir taip po 10 metų beveik baigimo bakalauro. Aha. Jo, aš taip. Tai ten didelis tarpas buvo, jau turėjau buvo, vaiką, taip, man atėjo poreikis. Kodėl nuėjot į Vilniaus universitetą mokytis? Tai buvo mano svajonė. Būtent ir ne Vilniaus universitetas, netgi svajonė buvo ne Vilniaus universitetas, o tas pastatas. Tai reikėjo rinktis tarp filologijos, istorijos, filosofijos. Kad, kad būtumėt tenai, o ne kur nors Saulėtekį, pavyzdžiui, ar ne, taip, aš ar ne Čiurlionio gatvė. Vaikščiodavau ir svajodavau, kad aš ten mokysiuos. Ir šiaip nuo pat mažens aš save siejau su literatūra. Mokytoja, literatūra. Bet tas vietos ir pastatų ir mūrų svajonė, kaip pat vietos, taip, kur jūs mokysitės, buvo. Atmosfera. Ne tai, kad pastatai, bet atmosfera. Jūs žinot, kad yra daugiau tokių žmonių, kaip jūs, ar ne? Aš manau, kad tikrai yra. Sutikot jų kada nors, ar ne? Taip. Puiku, bet todėl, aš sakau, kad kai kurie nėra sutikę. Aš, pavyzdžiui, nuėjau į Kauną mokytis į Vytauto Didžiojo universitetą, kuris buvo tik atsikūręs ir man didžiausia, svarbiausia to dalis buvo, kad aš kiekvieną rytą ir kiekvieną vakarą važinėsiu su funikulierium žaliakalnį. Tai
Tokių freikų aš daugiau nežinau, kaip aš, prasme, bet, ne, aišku, Vilniaus universitetas, tai jisai yra ir didesnis, ir kompleksiškesnis, ir tikriausiai, kaip patrauklus dalykas, yra sudėtingesnis, negu vien tik tai funikulierius, kuris važinėja aukštinčiami. Taip, bet tai yra pastatai, ir jie turi savo labai stiprią atmosferą ir savo istoriją, kuri labai veikia, nežinau, iš literatūros, iš filmo ar ko, tu eini ir tu jautiesi jau... Gal čia net ir su aktoriniu susiję, nes aš ten jaučiuosi, nu, kažkokia dalis tos atmosferos. Padarykim trumpą pertrauką, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, su manimi Aldona Vilutytė, ir mes su aktore kalbamės apie tai, kaip... Tikriausiai, nuo ko prasideda aktorės karjera ir kaip ne visiems vienodai prasideda. Ne visiems prasideda nuo vien tik tai konservatorijos ir aktorinių mokslų. Ir literatūra jums buvo būtent literatūra ir knygos buvo tai. Tai buvo mano gyvenimas, mano pasaulis. Tai jūs stojote lietuvių kalbą ir literatūrą? Kai aš baigiau mokyklą, aš, aišku, stojau į anglų filologiją. Nes čia yra rimtas mokslas, ta prasme. Be abejo. Toks ir tikslas buvo mano tėvų turbūt, nes aš paauglystėj pasakau, kad aš griežtai nebūsiu menininkė ir nebūsiu dailininkė. Aš atsisakiau piešti. Tai buvo mano tokia pozicija. Nu, tai o tėvai norėjo, kad pieštumėt? Buvo kokios nors kalbos apie įjimą mokytis į dailės institutą? Taip, ir aš piešiau ir aš turėjau turbūt tų gabumų, jie matė. Tai. Bet tai buvo mano toks kažkoks principinis. Ne ir viskas. Nepiešit ir viskas. Būsit nebūsiu menininkė. Čia žinokit. Čia, nežinau, kaip čia trumpai pasakyti. Tai buvo tarybiniai laikai. Mhm. Mano šeima buvo toks, kaip čia sakyt, balta varna, ar toks neformatas. Mhm. Ir aš turbūt dėl to nesijaučiau labai saugiai ir jaukiai. Kur tiek mokykloje, tiek visur, ten kažkokia tvarka, švara, kažkokios tokios normos. Ir aš tokia už normos. Ir tas toks... Nes tėvai buvo labiau meniškos natūros. Tai mano tėvai, seneliai, visi. Ir pas mus buvo tas kontekste kitų mano draugių, ką aš pamačiau atėjusi mokyklą. Nes darželis buvo per kiemą. Aš eidavau, neidavau, aš namo grįždavau, žodžiu, ten buvo toksai, ką nori, tą darau. Irgi reguliarumo nebuvo jokio. Ne. Ir reguliarumo šiaip nebuvo vaikystėj šeimoj. Nebuvo tų pinigų, nebuvo to pripažinimo, kas dabar gal yra tėvas pakankamai, nu vis tiek ir žinoma žmogus. Tais laikais taip nebuvo, tai buvo menininkai tokie, kas tokie neaiškus. Automobilio neturėjo nieko tikriausiai. Neturėjo. Mano tėvai iki šiol neturi automobilio. Mano tėvas gal mobilų įsigijo prieš porą metų, priverstas mūsų. Kai aš prigazinu, sakiau, tu jau sensti, nesaugu. Įdavėt pakrautą maždaug. Taip. Ir tai yra pas paprasčiausias, kur ten turi nupirkt, paaiškinti. Nu, žodžiu, tai yra tokia šeima. Ir to poreikio nebuvo. Mano tėvai gyveno labai asketišką gyvenimą. Nieko nereikia. Tai yra viršuliškėse, baisiam name, blokiniam, penkia aukštyje, penktam aukšte, prie rusų mokyklos, rusų darželio. Ir, žodžiu, nu, ir dar ačiū Dievui, lietuvių darželis priekyje. Ir gauna darbo, dirba 3 paras. Negauna darbo, yra ta. Gauna darbo, yra ten maisto, yra kažko, tai negauna, ne. Mes einame got, kada norime. Nu, žodžiu, toksai tikrai bohemiška. Baliai tais laikais, jiegi neaudavo kavinėse. Būdavo pas mus ten nesutirdavo žmonės. Ne, per visus kambarius. Iš tikrųjų. Ir dabar aš galiu kalbėti apie tai, kad... Tarpsi, man tai viskas buvo natūralu. Aš tik dabar suprantu, kokie žmonės pas mus ten buvo, kas ten buvo dėdės tėtus, kurie ten triukšmauja naktį rūko gerę kalbą, bet ir tai įprasta, nu, kaip tai yra, ne tai, kad aš nelaiminga buvau, bet kažkodėl savo pasakiau, kad aš gyvensiu normalų gyvenimą, jo. Aš esu pasakius ir savo, ir dienoraštį parašęs, taip, nu, būtent, išeinu tada į darbą, grįžtu tada namo, bus atostogos, ir turiu... Šeima ten tvarkinga, pas mane viskas punktualu ir paradoksas, kad aš išsirinkau dar baisesnę profesiją ir mano gyvenime daugiau chaoso, nes vis tiek dailininkai jie priklauso nuo savęs, tai yra jie patys savo šeimininkai. Be abejo. Aš esu priklausoma labai nuo daug. O tie tos vaikystės, jaunystės svajonės apie kažką tai, apie va tą tvarką, jos kažkuo pasireiškia dabar jūsų gyvenime ar ne? Aš labai bandau būti disciplinuota. Aš esu, jeigu taip atvirai, aš esu tinginė darboholikė. Tikrai.
Aš manau, kad turbūt būna tokių dalykų. Tai yra, pas mane yra amžinas priekaištas, kad aš vis kažko nepadarau. Aš labai daug atingiu, bet aš visą laiką dirbu. Kad nepakankamai dirbate, taip, ne? Taip. Per daug ilsitės, jo. Bet jo. Iš tikrųjų to poilsio atsipalaidavimo visai nėra. Kokie 2 metai peržengus, nu ne 2, gal, jo, 2, bet taip jau, taip sakant, jau kai virš 40, aš pradėjau sąmoningai mokytis to, išvažiuoti, bet vis tiek, aš išvažiuoju atostogauti, ta prasme, nes ne, aš kokių 10 metų neturėjau atostogų ilgesnių nei 3-4 dienos, tai būdavo 3-4 dienos, vėl 3-4 dienos, taip. Ir darbai. Tai šie metai buvo pirmi mano gyvenime, kur aš ilsėjausi 2 kartus po 2 savaites Nidoj. Ir taip jau ir nieko supratau, nedarėt per tas 2 savaites. Ne, ne, ne. Taip, ne viskas taip greitai. Čia irgi yra apie mane sako, kad aš kai važiuoju ilsėtis, aš prisiemu labai daug knygų, labai daug darbų kompiuteryje. Ir be abejo, daug labai tų knygų būna susijusios su mano profesija, kadangi aš dėstu akademijoje, tai būna ten tos teorinės knygos, be abejo, aktorinio knygos ir be abejo, tos sudėtingos, kurių namie nepaskaitai anglų, rusų kalba. Tai apie mane yra toks posakis, kad Vilutytė tiek prisikrauna, kad neduok Dieve, neturės pusvalandį ką veikti. Bet aš manau, kad tai jau biškį praeitis, aš jau su tuo tvarkausi. Gerai, dabar jūs grįžtam prie to, kad jūs norėjot mokytis anglų kalbos. Jūs įstojote anglų kalbą, ar ne? Ar įstojot kažkur kitur? Aš stojau ir kai aš supratau, kad aš galiu įstoti, kažkaip man pasirodė, kad viskas per daug aišku ir paprasta. Ir aš tą paskutinį egzaminą, aš nesistengiau ir pasakiau tevam, ir neįstojote tada. Ir, kur ir labai nuėjot, to džiaugiausi. Ir nuėjot mokytis. Ir aš norėjau niekur nesimokyti, bet tėvai mane prikalbino, kad oi, nu, kad tu čia... Negalima taip vaikelį. Aš šlaišiausi po senamestį. Bet, staiga, vasara buvo labai gera, bet kai atėjo ruduo ir aš supratau, kad mano visi draugai visgi kažkur tai stoja, tai aš nuėjau, tai buvo patys pirmieji metai, kur turbūt prasidėjo tie visi kalbų, vadybų, koledžai, nes aš norėjau prancūzų kalbą išmokti. Ir ten buvo prancūzų kalba ir aš nuėjau, aš gal 2 mėnesius taip... Atsimokiau. Atsimokiau ir po to pradėjau vaikštinėti vėl po senamestį. Aha, ir tada išmetė? Ne, tiesiog aš, nu kaip, aš pasakiau, kad ne, mano tėvai niekada nieko man nereguliavo griežtai, jie sakydavo savo nuomonę. Negalėjau jie man pasakyti, kad būtinai ten tą padaryti, ar aš atėjau ir sakau, ne, viskas. Ir tas dalykas jūs privedė prie aktorystės? Aktorystė, na iš tikrųjų, tai yra, aš galiu papasakoti, tai yra labai banali istorija. Ir kažkuria prasme atrodo, visiškas atsitiktinumas, bet aš nu, netikiu dabar jau atsitiktinumais jo. Ne, ne, viskas daug bet šiaip ta istorija labai banali. Aš gyvenau šalia, aš gyvenu Viršuliškėse šalia spaudos rūmų, mano klasiokė. Jinai labai mylėjo keistuolius, jinai juos žiūrėjo, jinai iš proto ir aš ne. Aš manau, kad aš buvau ta karta, kur biškį vyresnė buvau, kad žiūrėti juos. Ir man per televiziją nepatiko tie... Tapsi, aš buvau ne tas vaikas, ne tas stilius konis, man nepatiko lėliniai multikai, man nepatiko kažkokie tai ten pavaidinimai. Ir aš jau buvau vyresnė, kai atsirado, kad aš juos žiūrėčiau, aš nelabai jų ir žinojau ir pažinojau. Ir tada mano klasiokė priprašė manęs kartu nueiti, kadangi aš šalia gyvenu. Tam, kad ten nueiti, reikia užpildyti anketą, kad likti ir aš buvau, kodėl ne, pabandysiu. Ir taip klasikai, jinai nepraėjo, aš praėjau. Ir tada... Bet aš žinau, kad tas kursas renkamas filologiją mokytis universitete, į kurią labai sunku įstoti. O čia kažkaip kitaip. Ir staiga aš pagalvojau, kad tai turbūt yra pati gražiausia profesija. Literatūra ir vaidinti vaikams. Nes tuo metu keistuoliai buvo vaikam. Teatras vaikam. Nu bent jau aš taip skaičiau. Ir aš nėriau tai 100%. Aš labai tai nėriau. Aš visiškai įkritau, aš... nebebendravau su draugais. Žodžiu, aš šitą gyvenimą į kursą, gal net į kursą, labiau to žmonės, į tą pasaulį. Man teatras buvo svetimas pasaulis. Aš nebuvau tą teatro mėgėja. Mano mylimiausias spektaklis buvo Haroldas ir Modė, kurį aš mačiau turbūt 120 kartų su savo klasiokė Rute. Ir jau 12 klasė mes jau net nesidažydavom, nežinodavom, kad mes, gale verksim. Ir mano kurso vadovė keistuolių toj studijoje buvo Nijolė Gelžinytė. Aktorė, kuri vaidino Haroldą ir Modę tą spektaklį. Tai, žodžiu, kai aš priėmiau tai kaip galimybę rasti savo kažkokį būdą gyventi,
susijusi su literatūra ir vat kažkas daugiau. Tai ir viskas sukrito į vieną vietą ir jūs to nebekvestionavot tiesiog. Tiesiog viskas pasidarė gerai. Gerai, mokslai gerai, pradžia gerai. Po to be abejo visko buvo. Aš esu iš tų žmonių, kur kiekvienais metais išeidinėja iš teatro ir išeidinėja iš profesijos. Aš esu tas. Aš esu... Trankytojo durimis. Ne, aš netrankau, aš nedrįstu. Tai viskas vyksta galvoje. Niekas apie tai net nežino. Bet tos abejo... Tai yra tas blogiausias, aš manau, variantas. Gal vieną kartą reikia taip maksimaliai... Tapsi, man sunku, aš esu žmonių, kuriems gulit labai sunku apsispręsti. Gulit naktį atvirom akim ir priiminėjai sprendimus, taip, ar ne? Taip, visa tai man yra pažįstama, kur tu negali užmigti, arba tu užmiegis, taiga pabundi antrą, trečią nakties nuo nerimo, kad negali kvėpti nuo minčių ir kaip čia reikia apsispręsti. Ir tada priiminėjai sprendimus ir įsivaizduojat, koks tas sprendimas bus ir vizualizuojat visą seką. Ir dar aš visą tą išgyvenu. Pas mane yra dar kita, kaip aš jau daug nugyvenusi ir ta profesija, aš manau, man labai daug padėjo dalykų apie save įsivardinti, nes aš manau, jeigu tu rimtai žiūri aktorinio profesiją, tai yra pastovi savianalizė. Visų pirma, tu turi pažinti save, kad tu pažintum kitus žmonės, tada tu analizuoji kitus žmonės ir taip tu kuri personažus. Man tas įdomu. Aš aktorinį žiūriu kaip į mokslą apie žmogus, kas liečia visą fiziką, kūną, filosofiją, mąstymą, jausmus. Bet mokėjimas galvoje susigalvot išėjimą, jūs minėjot išėjimą iš teatro, ir paskui visas grandinės sukonstravimas, čia juk ne tik apie teatrą, čia yra apie santykius, čia yra apie viską. Taip. Bet kai tu sugebi šitą atvirom akim naktį išgyventi, visą grandinę nueiti, tai paskui kitą dieną būna kita diena ir galbūt to ne visada realybėje reikia daryti, todėl kad tu būni tai atidirbęs. Taip, tu būni patikrinęs, vėl iš naujo įsivardęs tam tikrus kriterijus. Sumodeliavęs viską. Man labai tinka ta frazė, ją pasakė Grinavėjus, man atrodo. Aš ją atradau, o gal man kažkas pasakė, kas ją pasakė, kad aš nežinau, būdamas tiek metus, pasakė, aš nežinau, ko aš noriu būti užaugęs. Man jinai labai tinka. Padarykim pertrauką, paklausykim žinių radijo žinių ir niekur neikit, grįžkit, tada mes toliau kalbėsime su aktore Aldona Vilutyte. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim aktorė Aldona Vilutytė. Mes kalbėjomės apie vaikystę, jaunystę, mokslus ir perėjom prie aktorinės profesijos ir kas yra aktorinė profesija. Jūs minėjot apie save kaip apie tinginę darboholikę. Aš labai gerai tai įsivaizduoju, tai yra toksai tikriausiai nervingas santykis su laiku ir laiko panaudojimu ir su darbu, kai viena vertus poilsio savo daug neduodi, antra vertus darbas irgi tavęs daug negauna ir tada galvoji, tai kur tas laikas apskritai nueina, kodėl aš jį taip švaistau ir kodėl aš negaliu kaip žmonės kiti susikaupti. Jūs esat sukūrus iš tikrųjų labai daug vaidmenų. Aš pažiūrėjau jūsų sąrašą, viską, kiek jūs sukūrėt vaidmenų. Jūs tikriausiai, jūs suvaidinot daugiau vaidmenų, negu aš esu buvęs gyvenime teatre. Tikriausiai. Nu, gal panašiai, sakykim, bet daug, taip, bet iš tikrųjų daug. Iš tikrųjų daug. Jums ta gausa, tai yra komforto zona, ar tai yra... Ar tiesiog reikia, nes reikia dirbti ir uždirbti, ar kodėl? Tai yra klausimas, į kurį aš irgi bandau atsakyti, nes kai aš pradėjau dėstyti akademijoje, Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, ten reikalauja kiekvienais metais padaryti ataskaitą, ką tu darai, kiek vaidinai, ko, ir tada aš pradėjau rinkti medžiagą apie save. Aš labai daug buvau pamiršusi. Ir kas 5 metai irgi reikia ten praeiti konkursą, tu turi surinkti. Ir aš irgi susimašiau, nes sąrašas ilgas. Ir manau, čia yra labai daug blaškimuose. Be abejo, dar tai yra trūkumas turbūt turinio. Aš viską manau, kad jeigu aš turėčiau gerą vieną vaidmenį, man jau užtektų. Aš taip galvoju. Kažkoks visą laiką negana, visą laiką norisi daugiau, visą laiką norisi tų iššūkių ir praplėsti ribas, savo turbūt ribas. Bandai atrodo, dar ir dar, gali... ne? Kaip? Bandai dar ir dar kažką. Taip, bandai dar ir dar. Bet to man patinka tas savo profesijos universalumas. Aš manau, viskas, ką aš dariau, o tai yra ne tik teatras. Tai yra ir garsinimai, ir dubliavimai, ir
galų galia ir dėstymas, ir be abejo, ir televizija, ir radijas. Visa tai yra aktorinis. Nu, man įdomus žmogus yra. Jums jūsų didelė gyvenimo dalis praėjo vis dėlto su keistuolių teatru. Keistuolių teatras tai tikriausiai, na, aš taip įsivaizduoju, pagrindinis produktas vaikams Lietuvoje. Aš tokio buvo. Didesnio, buvo, tai... aš tokio didesnio, arba, sakykim, platesnio, įvairesnio negu jie, tikriausiai ir net nelabai įsivaizduoju. Kada Lietuvoj, ar jūs pastebėjot, kad Lietuvoj pradėjo į darbą vaikams žiūrėti rimtai? Tai, kad buvo laikas, kai tai žiūrėjo absoliučiai nerimtai. Ta prasme, eini vaikam vaidinti tada, kai suaugusiam nepaima vaidinti. Kai nepaima į normalią trupę, tai jau tada, kaip nevykėlis, eini vaikiškų spektaklių daryti. Maždaug. Mano nuomonė yra kitokia. Aš šiaip į darbą su vaikais, į santykių su vaikais aš labai rimta ir atsakinga turiu požiūrį ir to išmokė be abejo mano teta, mano kurso vadovė, Nijolė Gelžinytė, kuri irgi daugeliu žinoma iš tų vaikiškų spektaklių. Ir be abejo keistuoliai Raidas Giniotis. Ir tai atsakingas požiūris į vaikus. Nedurnesni nei mes. Tai yra keistuolių teatro pats principas spektaklių kūrimo, tai yra žaidimas. Žaidimas, spektaklių žaidimai, nėra ketvirtos sienos. Tai yra gyvas procesas. Man atrodo, vat ką padarė keistuolių teatras, tai va ta gyva teatro vaikams sukūrė. Dar ir jie jaučiasi taip, dalyviai. Dar kažkas bus Lietuvoje tokio, kaip keistuolių teatras? Atsiras dabar kažkas Lietuvoje tai tokio? Dabar labai daug visko yra. Labai bet tokio masto ir tokios, sakykime, tokios įtakos, kai žmonės net kurie na, apibrieštai nežino, kad tai yra konkrečiai, nepasakys, kad ačiū keistuolių teatras, bet jie yra girdėję, jie yra klausę. Manau, kad pasaulis dabar jau kitoks, dabar bus daug ir labai skirtingų. Tu turėsi pasirinkimą įvairovę, atsivėrė pasaulis. Ir dabar tikrai Lietuvoje yra labai, labai gerų mažų teatro nepriklausomų trupių. Kur, kaip ir keistuolių, visa pradžia ir dabar pas juos yra iš entuziazmo, iš noro daryti tai, ne tai, kad tai patogu ar kad tai naudinga. Keistuolių teatre vienas dalykas buvo labai, man bent jau pačiam, keistas. Kai Lietuvoje yra tradicija teatro, ne tik teatro, ne tik trupės, režisieriaus ir jo aktorių, bet ir pastato, ir aplinkos. Keistuolių teatras tikriausiai buvo pačiame baisiausiame pastate, kokį tik įmanoma įsivaizduoti. Aš manau, kad jeigu keistuolių teatras būtų buvęs Olandų gatvėje laidojimo biure, ir tai linksmiau būtų negu spaudos rūmai. Aš žinau, nes aš ten du sezonus dirbau Baltijos televizijoje, kai vesdavau savo laidą. Aš kiekvieną kartą man atėjus į spaudos rūmų pastatą, man nueidavo širdis į kulnus, todėl, kad tai buvo taip nemalonu, visą laiką smirda valgyklą tenai ir tas apsilupusios dolomito plokštės, visą laiką ta nesmagi prietema. Kaip jūsų su šituo buvo santykis? Manau, kad tas tikslas ir buvo tokiam negražiausiam rajone, tiksliau gal net rajono erdvė ir tokiam tikrai nesimpatiškam pastate sukurti pasaulį. Pasaulį, ir sukurti kur šventę. Net... Ir sukurti iliuziją ir šventę, ir kur tu tikrai įneri, ir kur dingsta tas viskas. Nes tikriausiai čia reikia stebuklą. Tam reikėjo nemažai pastangų. Čia reikia stebuklą dauginti iš dviejų. Tai kad vis tiek pagalvokit, sakykim, na gerai, operos ir baleto teatras, nors jisai daugam nepatinka, ir ta prasme daug kas yra galbūt jisai labiau savo laikmečio produktas, bet vis tiek tai yra šviečiantis stiklinis stačiakampis. Dramos teatras su Kuzmos trimis mūzomis ir įėjimas iš Gedimino prospekto ir visas tas, kol dar nebuvo nusitrynęs pliušas ir toksai, na, tokia irgi labai šventiška aplinka ir daug kur dar kitur. Net jaunimo teatras arba teatras Lėlė,
Tai yra vien vietos, kurioje yra, bet jūs paminėjote operos ir baleto teatrą ir iš tikrųjų tai buvo man vaikystėj, va tas stebuklų pasaulis, nes mano mamos sesė buvo balerina, o mano senelis iš mamos jau pusės, ne iš tėvų, buvo virsų kirpėjas, ar kaip pasakyti, operos ir baleto teatre, tai aš mažytė turėjau galimybę ten lakstyti. Tai vat ką jūs sakote, vat tos stiklinės sienos ir tos, nežinau, kaip vadinasi, toršerai, furšerai, tos kabančios lempos, tai man kėlė įspūdį ir tai, kalbant apie maistą, tai buvo turbūt vienintelė vieta, kur buvo kažkokie saldainiai opera, aš juos iki šiol prisimenu, tai buvo kažkas ypatingo, vien dėl to galima būdavo eiti operos ir baleto teatrą. Jų kitur nebūdavo, jie būdavo tik tai ten ir dar buvo tas karštas šokoladas. Šokoladas, želė, arba karštas šokoladas, arba mango sultis. O dramos teatre buvo, jeigu prisimenat, buvo vyšnių kompotus. Aš nebuvau dramos teatre, aš nevaikščiau į teatrą. Jūs nevaikščiau niekada į dramą. Kada pirmą kartą nuėjote dramos teatrą? Ne, aš, ta prasme, aš manau, kad aš ėjau su mokykla, aš ėjau ten vesdavo, mūsų tėvai vesdavo, tikrai tai būdavo, bet tai man neužsifiksavė. Aišku. Sakau, man pagrindinis tas paauglystėj, paauglystėj viską mes jautrai ir labai... Kitaip matome, tai mano vaikystės, mano jaunystės spektaklis, tai buvo Haroldas ir Modė. Tai buvo kultas, nežinau. Padarykim pertrauką, grįšime, niekur neikit ir toliau kalbėsime su Aldona Vilutyte. Ačiū kad atėjote. Esam laidą su manimi studijoje Aldona Vilutytė, aš esu Andrius Užkalnis ir mes kalbamės apie aktorės gyvenimą, nes aktorė ne vien tik tai teatras, mes jau paminėjom ir garsinimus ir visokius kitokius dalykus ir televiziją ir radiją jūs pradedat žinių radiją irgi savo laidą. Tai mes būsim kolegos skirtingom dienom. Kas jums televizija yra? Kaip žiūrovė ar kaip aktoriai? Kaip kai reikia tenai dirbti? Nes aš tada pasakysiu, kaip man yra. Man tai yra nuodas, be kurio aš negaliu apsieiti ir prie kurio aš vis grįžtu. Kad dirbti ten, man nėra poreikio didelio dirbti televizijai. Kad žiūrėti, aš tikrai negaliu sakyti, kad aš esu ta, kuri nežiūri televizijos, bet aš tikrai žiūriu mažai. Aš pradėjau jas daugiau žiūrėti, kai atsirado galą televiziją, bet tai aš vadinu, kad šiandien mano yra ten, pavyzdžiui, degradavimo vakaras, aš tai vadinu, tai yra maistas nesveikas, kur aš šiaip nevalgai, ir žiūri, tai yra tam tikra nuovargio arba kažkokios perkrovo stadija, kur tu net negali vieno filmo pažiūrėti, tai yra junginėjimas kanalo, man labai nepatinka tas savijauta, bet aš tai tikrai darau. Ir tai yra užkrečiama, tai yra narkotikas. Junginėti kanalus, žiūrėti, pasižiūri vieną, pasižiūri kitą, ypač kai turi galimybę atsisukti. Taip. Dėl darbo televizijoje pirmas kart, galų gale, čia ne pirmas kartas meluoju. Pirmas kartas buvo, kai mes buvom studentai arba tik baigėmės, turėjom savo laidą vaikam. Ir tai buvo mūsų autorinė kūrybinė laida. Ir ten buvo, kiekvienas turėjo savo rubriką ir mes jį buvom atsakingi už ją. Tai buvo filmuojama teatre, tai nelabai jautėsi, kad yra televizija. Blondinės buvo, taip man buvo smalsu. Tai buvo tas etapas mano gyvenime. Gal dabar galiu pasakyti, kai jau praėjo kiek čia 10 metų, kad... pagal visus ten dalykus. Turbūt tai buvo tam tikras gydymasis nuo depresijos, darbų. Tai buvo tas maksimalus darboholizmas mano gyvenime tas etapas. Ir kur aš to pasakiau, kad aš jums viską... Visus darbus, viską, kas susiję su mano profesija. Bet aš neįvertinu vieno dalyko. Kai aš tada buvau stojusi... Tai buvo toks laikotarpis. Vaikas jau buvo biški paaugęs. Vėl eilinį kartą išeidinėjimas iš teatro, būtent iš Keistuolių teatro. Ir aš įstojau magistratūrą pas Joną Vaitkų. Ir tada man pasiūlė į televiziją. Man vis tik buvo smalsu išbandyti tas iššūkis, kur staiga turi duoti rezultatą, staigiai. Aš labai norėjau tiesioginę eterio. Taip. Bet man pasirodė labai saugu. Laida ne nauja, laida sena. Tai yra ryškus makijažas, ryškus aktorinis darbas. Su labai, ir tai buvo mano sąlyga. Ryšku perukas viskas, kad manęs gyvenime net pažintų ir manęs netrukdytų. O kad tai pavirs į reiškinį, tos blondinės, tikrai
ne procento negalėjau pagalvoti, kad taip įvyks. Ir aš su tuo manau, kad nesusitvarkiau. Man o tai buvo nelaikų į nevietą. O jūs pažįsta kaip vieną iš jų? Asocijuoja ar ne? Ne, kažkaip kasdienybėje ne. Kasdienybėje aš, kaip sakyt, aš esu iš tų nestandartinių gal aktorių ir kaip, kad aš nei puošiuosi, nei dažausi, nei sąmoningai vengiu to, kad mane matytų, nes man įdomu pačiai stebėti. Mm-hmm. O kai tave stebi, tu negali stebėti. Bet jeigu aš pasipuošiu ir aš einu į renginį, kur žmonės tikisi matyti televizijos ar ten teatro žmonės, tai buvo visokių dalykų. Buvo visokių dalykų ir tokių, kurie mane išgąsdino. Iš tikrųjų, tai aš nesusitvarkiau su tuo dėmesiu, kurio man tuo metu visiškai nereikėjo. Man reikėjo daug darbo, bet dėmesys buvo blogiausia, turbūt, kas tuo metu man galėjo atsitikti. Ir aš padarau daug klaidų. Taip, aš vertinu, kad šiaip blondinės buvo labai įdomus įtemptas gyvenimo etapas, kuris labai laiku baigėsi ir kuris man davė labai daug pamokų. Ir savęs pažinimo. Daug. Kad ko man tikrai nereikia daryti, aš tikrai supratau, kad aš nesu šou žmogus, aš nesu televizijos žmogus, nes viešumas yra darbo dalis, jinai yra privaloma, tai jeigu tu nemokis to tvarkytis, tai neik ten. Tai reiškia, ne tavo darbas tai ne, yra. Ne. Ir man būdavo tas jausmas, kad aš esu fanatiškai bijau interviu, pokalbių gal ne, nes aš atsakau, mane girdi tiesiog, nu nebijau, bet vat, kai tu nebeatsakai už tai, ką su tavim daro, daugelis interviu išėjo mane žinant, daugelis nuotraukų, visas internetas pasirodo, tik po to pasakė, kad kažkas už mane į ringą, mūsų vardais atsakinėjo žmonėms, ten kūrėsi saitą, aš nieko to nežinau, nes aš dirbau tuomet. Bet šiaip tas toks nesaugumo, didžiulio nesaugumo ir nerimo. Ir kontrolės tikriausiai praradimas, nes kažkas tai darosi, ko jūs nekontroliuojate. Labiausiai tas ir su to aš nemoku tvarkytis ir neišmokau iki šiol. Todėl, kad tikriausiai tas ir viešumo yra tas aspektas, kad jeigu tu ateini kažkur tai, kur yra ar fotografai, ar filmavimas, ar dar kažkas, tai tu jau, tai nėra teatras, kur tu žinai savo vaidmenį ir kur kontroliuoji, kaip tu pasirodysi ir kada tu ateisi, kada tu išeisi. Ten tu esi ringę ir su tavim darys, ką norės, ta prasme, kas pasirodys tuo. Tai nėra. Su kuo jūs labiausiai asocijuoja vis dėlto žmonės, kai kalba apie jūsų profesiją ir apie jūsų, norėjau sakyti, nueitą gyvenimo kelią, bet labai jau grėsmingai nuskambėjo čia, kai jums duos nacionalinę premiją, tai tada galėsiu taip sakyti, bet su kokiu jūsų darbu labiausiai jūs sieja? Žinok, dabar tai aš tikiuosi, kad tas blondinių šleifas jau nuėjęs yra. Bet nežinau, ko jūs klausiate, nes gyvenime, aš jau gyvenu pakankamai uždarą gyvenimą, aš turiu savų žmonių ratą, kurie man yra svarbus ir neišeinu iš tos zonos per daug. Visuomenė be abejo įtaka tos televizijos ir tai yra štampai ir ta štampas vis dėlto turėjo tą savo šleifą ir aš nuo to bandai, nu bet žinot, kai čia tas toks labai keistas paradoksas, kai dirbi 10 darbų ir ta blondinė, tai yra gi realiai darbo, kiek tai yra, į savaitę 2 valandos, suprantat? O tu kuri spektaklius, ten garsini, dubliuoji, visą tą darai, magistratūrai mokstė toliau, tai tau tai yra visai kitai. O visiems svarbu yra viena kita kažkokia smulkmenėlė. O dieve, taip, ir kaip su tuo susitvarkyti, tai čia yra, nu tai vat. Tai aš vadinu tai, su kuo aš neprognozavau ir nesusitvarkiau ir tikriausiai toks nepabėgamas bėgimas, ne? Nuo kurio. Na, aš tikiuosi, kad tas etapas vis dėlto užsidarys kažkada. Gerai, kad tai tada aš jums ir palinkėsiu, kad viską, kad galėtumėt kuo daugiau kontroliuoti tą, ką norit kontroliuoti. Aldona Vilutytė, ačiū labai, kad atėjot, ačiū, kad buvot. Ir iki kitų kartų jūs likite su Žinių radiju. Ačiū. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.